Kitas momentas kontakto metu, aš turiu prisidengti dūmais ir nutraukti kontaktą. Nu, kitas toksai sako, tai tu bailys. Kodėl tu turi nutraukti kontaktą? Skau, dėl to, kad aš žvalgas. Mhm. Aš esu nevertingas, stodamas į žudbutinį mūšį. Aš esu vertingas... Iš mikroskopo vinį kalti čia. Taip, aš sakau, aš esu vertingas parneždamas informaciją. Be. Čia visai kiti dalykai. Pavyzdžiui, išeina šeši žvalgai ir yra tie vadinasi tie abort mission kriterijai. Viena iš tų kriterijų užduoties nutraukimo yra sugedo radijo stotis. Nu, pataikė kulka. Pas tave sugedo radijo stotis. Pas tave nėra nei vieno sužeisto. Bet tu negali perduoti informacijos. Mm. Viskas, ir tu kaip žvalgas nutraukė užduotį, pasiėmė naują stotį, ne dirbti, žinai, nes yra tie... Bet tu išsaugai tą labai brangų asetą savo žmonės. Tai ne tik, kad asetas, prasme, aš rizikuočiau, jeigu aš galėčiau atlikti užduotį iki galo, bet aš negaliu jos atlikti, nes radijo stotis neveikia, žinai. Taip. Tai sakykime, taip, aš saugau žmonės, bet aš nenužudau jį už dyką, žinai, būtų... Laidariame Meistro namai.